Labą dieną, čia Kauno dienos studija ir aš iš karto šypsausi. Šios laidos svečias, buvęs Lietuvos kariuomenės vadas, generolas leitenantas Valdas Tutkus, šypsausi, nes kol kameros šilo jau porą anekdotų nuskambėjo studijoje, aš taip įsivaizduočiau, kad čia židinio mums trūksta arbatos podelio. Tikrai pravesu. Taip, sveiki. Labą dieną, labai malonu. Gerbiamas Valdai, daug čia tu aš net susižymėjau temas, nes iš tikrųjų daug įdomių klausimų, Afganistanas, Rusija, Baltarusija, pabėgėliai ir taip toliau ir panašiai. Gal nuo tokios pusiau aktualijos Seime bus svarstomas įstatymo pakeitimas, ar ne, kad šauliai ir kariai savanoriai galėtų namuose laikyti automatinius ginklus. Jūsų nuomonė, nes vėlgi baimės, kad čia išsišaudysime vieni kitus, jūsų komentaras. Na, matyt, būsiu nepopuliarus. Iš principo, aš savo laiku jau buvo tų diskusijų ir aš tikrai nepritariau šitam momentui. Dabar galbūt reikia, galima pagalvoti, yra tokių valstybių, kur laiko, pavyzdžiui, Šveicarija, ten Skandinavijoje, kai kuriuose valstybėse irgi yra, tačiau klausimas, ar mes tikrai pribrendom. Tuo klausimu aš gal atsitikimą tikrą papasakosiu, kada dar buvom partneriai NATO ir aš buvau karinis atstovas prie NATO karinio komiteto kaip partneris. Ir svarstama buvo apie nedidelių ginklų kontrolę, tai yra pistoletai, automatiniai šautuvai ir taip toliau. Ir paaiškėjo, kad vagysčių daug įvyksta ir toj pačioj Skandinavijoje, kitose valstybėse, būtent jie iš rezervo, iš savanorių, sakykime, arba iš nacionalinių gvardijų atsitinka. Ir visi pasako, kaip tose valstybėse sprendžiami klausimai. Ir karinio komiteto pirmininkas paklausė Šveicarijos atstovo, sako, klausykit, sako, generolė, bet pas jūsgi, sako, apskritai net sunkus ginklai tas, nu taip, sako, tai jau kaip pas jūs sprendžiama. Ir man žino, kad tikrai įstrigo. Ir tas taip liūdnai, sako, žinot, pas mus irgi nėra tvarkos. Prieš 5 metus vienas karys pas save pavogė 5 šovinius ir visa tauta aptarinėjo tą vat gėdingą jo žingsnį. Tai yra, paskui kalbėjom, kaip pavogė, jam yra išduoti šoviniai ir jisai medžiotojas, jisai panaudojo tos šovinius, bet atstatė savai, bet jau buvo ne tos serijos. Tai buvo iškelta į nacionalinį klausimą, kaip taip jisai pavogė pas save, tai yra valstybės šovinius. Tai vat klausimas, ar pas mus jau yra pribrendę žmonės iki tokio lygio, kad laikytų šovinius ir ginklus namuose, ar tikrai pas save nieks nieko nepavoks, ar tikrai nepanaudos. Tai aš manyčiau, kad vis dėlto ta tvarka, kur yra šiandien, kada savanoriai yra apginkluoti ir jų ginklai yra saugomi saugyklose, yra pakankamai stabili ir normali. Na, o laiko esant poreikiui, tikrai užteks jos išduot. Vėlgi, sutikit, kad kariniai veiksmai niekad neprasideda, taip pat mes su jumis šiandien kalbam, staiga paskambins, sako, tankai eina. Taip nebūna. Tai ir atsiranda įtampos periodai, atsiranda, sakysim, krizės ir taip toliau. Ir tada, o tuo metu, ko gero, ginklai turi būti išduoti, kad jau būtų visi pasiruošę. Bet kad taikos metu, tai gal ne. Rizikos visgi yra per didelės, ar ne? Nu, žinot. Ne, nu ir tas logiškas argumentas, kad, kaip sakot, laiko išduoti, jeigu jau nedaug dieve prireiktų. Tikrai būtų, tikrai pakaktų. Nu, matot, vėlgi, sutikit, kad tiek savanoriai, tiek šauliai pagrindė yra vedę žmonės, yra šeimose ir vaikų, ir draugų, kur garantija, kad, pavyzdžiui, nu, neteks, kas nors nenorės pasigirti. Nu, ką ten toli, mano gyvenime buvo atvejis, kaip žinot, mano tėtis irgi karininkas, ir jis po budėjimo grįžo namo, dar nepridavęs pistoletų. Ir prisnūdo. O aš tą pistoletą pamatęs, nu, išnešiau draugam parodyti. Nu, ačiū Dievui. Normalus vaikiškas. Nu, taip, nu, normalus berniukas, nu, va, kiek ten. Kas nepaimtų. Jo, nu, gerai, kad šitą tai... Ta pistoletą pamatė pas mane kitas kaimynas, irgi karininkas, aišku, jis buvo čia pat rekvizuotas ir tėčiui gražintas. Ačiū Dievui, kad tėčiui, o ne į prokuratūrą, pavyzdžiui. Tai, sakyčiau, tokių atvejų yra, gali būti pakankamai, nu, jeigu kas nors nesaugiai jaučia, taigi galima savyginai įsigyti ginklą. Tačiau, kas liečia valstybės mastu, manyčiau, kad egzistuojanti ginklų saugojimo tvarka ir jų išdavimo tvarka yra šiandien pakankamai ir, nu, aš ne šalininkas, kad kiekvieno namuose būtų kulkosvaidis, automatinis šautuvas arba pistoletas. Na čia yra tautos ir mentalitetai ir mūsų brandos dar klausimas, at ką jūs papasakojote apie Šveicarą, kur aptarinėjo visą šalis, aš prisiminiau senais laikais Danijoje būdamas,
kursuose žurnalistinėse irgi apie ką jūs rašot. Na, šią savaitę rašom apie mešką, kuri pabėgo iš zoologijos sodų. Na, įvykis įdomus, bet kodėl savaitė? Nėra svarbesnių įvykių pas mus, tai vadanė savaitę laiko aptarinėjo mešką pabėgus iš zoologijos sodų. Tai čia... Na... Manyčiau, sakyčiau, kad iš principo klausimas, ar tikrai reikia, ar tikrai yra ta grėsmė, reikia irgi savo atsakyti šitos klausimus. Ar jau yra tas lygis grėsmės, kad kiekvienas turi būti ginkluotas ir laukti už medžio ateinančio priešo? Ir pagrindinis metonoj klausimas, ar mūsų visuomenė yra ant tiek pribrendus. Tuo labiau, kad atleiskit, bet tada, kada dabar matau, kas darosi, ten vakseriai, antivakseriai, geininkai, antigeininkai ir taip toliau, ir taip toliau. Kur garantija, kad vienas iš jų pistoletą neišsitrauks? Nu, aš, pavyzdžiui, tokios garantijos neduočiau. Tai manyčiau, kad tokioj, sakysim, sferoj arba tokioj aplinkoj kaip šiandien, aš tikrai labai nenorėčiau, bet nu, ne man spręst, kad ginklai būtų išduoti ir atsirastų pa žmonės namuose. Vat apie tas grėsmės paminėjot ir mes iškart labai gražiai perinam prie kitos pokalbio temos. Vėlgi ir buvo rašyta, jūs ir pats pas save Facebook'e rašyte apie tą perkeltinę prasme išsitęsusią Rusijos sieną, ar ne? Dėka vėlgi kabutėse pašlyjusių santykių su Baltarusija. Baltarusija matėm kaip buferinę savotišką zoną. Ne savotišką, tikrą buferinę zoną. Tikrą buferinę zoną. Dabar, kaip suprantu, jūsų nuomonė to buferio nebeliko ir vietoj Baltarusijos. Vėlgi teoriškai turime Rusiją, ar ne, pašonė? Na, matot, man pasisekė gyvenime, aš laisvai kalbu angliškai, laisvai rusiškai kalbu, nu ir lietuviškai irgi kalbu. Neprastai. Neprastai. Va, tai, pavyzdžiui, aš kada žiūriu žinias, man labai, nu šiaip man žinias patinka pastaruoju metu, aš jas labai plačiai žiūriu. Tai aš paprastai žiūriu BBC, CNN, aš būtinai žiūriu rusų žinias ir aš būtinai žiūriu, aišku, lietuvių žinias. Ir kaip nekeista, gana kartais tie patys įvykiai traktuojami skirtingai. Ir visų trijų skirtingai, ir keturių netgi būna. Ir tada tas sudaro galimybę man pačiam kažkaip tai daryti išvadas. Tai jau to visai neseniai per NTV žiūrėjau žinias, reiškia, atsimenu, kaip ta laida, ne žinias, buvo politinė laida, reiškia. Nu, rusų politinė laida, žodžiu. Ir ten aptarinėjo Europos Sąjungos klaidas, būtent integracijos ir taip toliau. Ir ten aptarinėjo, reiškia, kad labai svarbu, kad Rusija nepadarytų tokių arba kitokių klaidų su Baltarusijos integracija. Kitaip sakant, svarstymo apie Baltarusijos integraciją į Rusijos federaciją jau nebėra. Kaip ten vadinsi, sąjunginė, buferinė, ar ten partnerinė, čia jau tas pats. Bet mesgi su jumis suaugę žmonės puikiai suprantam, kad tai bus, reiškia, Rusijos federacijos dalis. Kaip tas pats Solovjovas vienoje laidoje, reiškia, šiaip Solovjovo nežiūri iš principo, nes neišlaiko. O toks buvo žurnalistas senovėje? Buvo. Demokratas ir visi. Manęs dabar, man tiesiog nervai neišlaiko, tvirtai kalbant. Šiaip įdomu, klausyti reikia visų. Bet man nervai man irgi. Neatlaiko. Tai vat aš klausiau, tai sakau, įsivaizduojat Baltarusijai? Sakau, jiegi ko nori? Kad vaikai baltarusų kalbą studijuotų. Sakau, aš buvau daugelį Rusijos gubernijų, nieko panašaus nėra. Tai yra iš principo Rusijos ir Rusijos elito požiūris į Baltarusiją. Ir, nu, patinka, žinau, tai, nu, nenoriu tapti, reiškia, to priešo tautos, bet kaip tik Lukašenkos režimas, kada buvo, tai ėjo kalba apie ką, apie daugia profilinę politiką, apie namą su langais į vakarus ir į rytus, ėjo kalba apie integracinius procesus, kažkokius tai. Reiškia, buvo studentai baltarusų važinėję į vakarus mokytis, jiegi grįžta. Jiegi grįžta jau kiti žmonės, kurie baigė mokslas studijas Lietuvoj, Lenkijoj, Vokietijoj, Britanijoj, jiegi grįžta. Pasaulio kito gyvenimo. Taip, jie grįžta, žinote, jie grįžta jau visai kitokį ir jie nebenori tos tokios santvarkos, jie nori kitokios santvarkos. Va, reiškia, IT technologijos praktiškai Baltarusijai buvo susikoncentravusios visiems. Šiandien turim ką? Mes šiandien turim situaciją, kada Lukašenkos režimui, aišku, tai režimas vienareikšmė, jis diktatorius irgi vienareikšmė. Nu, bet diktatorius diktatoriui nelygų. Jo, reiškia, ir jam yra visas degonis perdengtas, ir man kartais keista klausyti, reiškia, įsivaizduojate, jisai migrantus mums siunčia. A ko mes tikėjomės? Įsivaizduojate, jisai naftos produktus per Klaipėdą nesiunčia, jisai trašas per Klaipėdas nesiunčia. Tai atleiskit, o kaip mes tikėjomės, kad mes eisim garvežio priekį su sankcijom, su reikalavimais ir taip toliau, perdengsim Baltarusijai degonį ir finansinius, ir kur jis eis?
Čia žinot, kaip senais laikais vėlgi, toks jau prisiminimo vakaras jaunystėje krepšinį žaisdavo ir draugą tokį didelį ir stambų turėjau ir vis jį erzindavau, na krepšinį, žinot, priešininkų komandui ir jis laikas nuo laiko prieina, tau dabar ausiu nusukti, nu mano laimė yra mus toksai buvo. Ir aš suprasdavau, kad taryba yra jau peržengta, ar ne? Va tai, kai jūs sakot, erzinė didesnė, stipresnė, na, naivų tikėtis, kad nesulauksi jokio atsako atgal. Ne, tai atsakas vienareikšmė, arba ar tu maža, ar didelį, bet atsakas bet kokiu atveju bus. Ir šitoj vietoje aš tikrai jokių būdų nekritikuoju mūsų politikos. Matomai, greičiausiai gal taip ir reikėjo, nežinau, ir ekspertų. Ir savęs tai ekspertų tikrai nelaikiau, to labiau užsienio politikoj. Tačiau matomai, žengiant tokius žingsnius, nu, aš kaip karininkas tai bent jau visada darau, tu numatai pasekmes. Reikia numatyti pasekmes. Ir reikėjo tikėtis, kokiu žingsniu gali Lukašenkos režimas imtis prieš Lietuvą. Tai pabandysiu diplomatiškai paklausti. Jūsų nuomonė, ar Lietuvos politikai numatė pasekmes imdamėsi? Na, tai ko čia diplomatiškai? Aišku, kad ne. Tai jeigu atsirado pabėgėliai, ir, nu, Lukašenka kaip galėjo, tai pripriešinasi. Jisai, aišku, kad jisai suorganizavo tos pabėgėlius. Jau, nu, atleiskite, ir durnių aišku, kad jisai suorganizavo, jisai jos atsivežė, jisai organizavo tos kelius, kad naftos produktus per Rusiją dabar pumpuoja. Irgi buvo aišku, kad Belkalio trašos eis per Rusiją. Nu, irgi buvo aišku. Nors dar skaičiavimai buvo, kad ne, čia neapsimokės. Dar nu, ką reiškia neapsimokės? Reiškia, žinot, gal jam ir neapsimokės, aš klausau kartais, tai atleiskit už lietuvišką žodį, kartais brėda, kurį mūsų kai kurie politikai pasako, tai arba ekspertai netgi, reiškia, pavyzdžiui, man tai labai patiko, kada ten ekspertai įvertino, reiškia, apie nuostolius Lietuvos ekonomikai. Ir pasakė, kad globaliai tai nieko neįvyko. Tai... Žinot, globaliai gal ir neįvyko, bet mes tokia didelė tauta, reiškia, kad mano požiūrį globaliai yra kiekviena šeima, yra kiekviena įmonė, kuri dirba ten su Kinija, su Baltarusija, su Rusija, su Konori, su Vokietija ir taip toliau. Ir jeigu tos įmonės bankrutuoja, jeigu geležinkelis atleidžia žmonės, jeigu Klaipėdos terminalas atleidžia žmonės, tai vat ne globaliai tiem žmonėm, kažkaip tai visai nerūpi kaip globaliai. Ar mes tokie turtingi, kad sakom, va, imkit kitą verslą ar ne, kitą nu, gerai apmokamą darbą ir čia nėra problemų. Aš savo laiku padirbėjau ir Hoptrans Projects generaliniu direktoriumi. Tai man visą laiką keista būdavo, reiškia, mes su, tai yra geležinkelinė logistinė kompanija buvo, ir sakysim, kada sako, kad iš Klaipėdos terminalas paims kitus krovinius. Tai man visą laiką klausimas iškyla, iš kur? Ta prasme, nu, vat, nėra Baltarusijos šitų, Klaipėdos terminalas yra kaip tik Baltijos jūroj, iš kur, kas dar turės interesą į Baltijos jūrą siūst krovinius. Tai vat, galbūt koks nors Kazakstanas. Iš principo grūdus galėtų siūs, bet jam per Rusiją patogiau ir pigiau beje. Ir aš nelabai įsivaizduoju, iš kur ateis. Nu, galbūt ekspertai žino, iš kur jie ateis. Aš tikrai nežinau, iš kur, kuo mes keisim tuos produktus, kuriuos šiandien praradom. Tai, ot, ir čia visuomet kyla tas principo klausimas, ar ne, na, kad tarsi matai, kad blogai elgiasi ir turi įsikišti, subarti, pasakyti šiuo atveju Lukašenką, ar ne, kad va, tu ten prezidento rinkimai blogai organizuoti, neteisingai ir visą kitą. Bet ir tas sveikas protas, kiek tu gali kištis ir sulaukti atsako ir kiek esi pasiruošęs tam atsakui, vat, kaip tai, tuos jūsų gyvenimišką patirtis patartų pasverti. Tai vat, aš ir galvoju, nu, mano gyvenimišką patirtis, to tikrai rezė pasakysiu, dar tikiuosi, kad vaizdai nesuimtų šitą, bet vat, man kaip vėlgi, gerai, nu, aš 9 metus studijau karo meną, strategiją ir operacinį meną, tai mus visada sako, kad tu mokė, kad tu pastatai tikslą, įsivertini situaciją, numatai pasekmes ir tada, reiškia, tik tai sumanimas, tik tada sprendimą ir viskas eina. Tai vat aš dabar sėdžiu ir galvoju, reiškia, kad jeigu dabar, nu, Lietuvai ypatingai stengintis, Baltarusijai uždarytas vakarų pasaulis. Tiek finansai, tiek rinkos, tiek taip toliau. Į ką kreipsis Baltarusijos, sakysim, nepripažintas prezidentas? Matomai į Rusiją. Ar Rusija labdaros organizacija? Nu, manau, visi sutiksim, kad tikrai ne. Reiškia, ar Rusija padės? Manau, taip, jau padeda. Ką paims už tai mainais?
Už tai mainais matyt paims Baltarusiją. Kam naudinga? Ir vat prie sąmokslo teorijos grįžtų, aš taip pat galvoju, ar tik ne pačios Rusijos ir buvo suorganizuotas visas tas vat didelis nepasitenkinimas ir tame tarpe ir išėjimai, ir tame tarpe ir žmonės. Ir opozicijos, kai kurie nevalyderiai. Ir opozicijos. Na, tikrai ne jūs vienas taip galvojat, ne iš vieno esu girdėjęs. Vienas, aš pažiūrėjau, vat, yra vienas iš tokių ryškiausių opozicionierių yra Babarika. Ir kalėjime sėdė, viskas yra tvarkoje. Bet aš taip pasižiūrėjau internete, pasirodo Baltarusijos Gazprom banko prezidentas. Iškilo klausimą, o Gazprom bankas yra kieno pinigai ten? Rusijos. Ten, kada ten buvo sumokesčiai, tai ten buvo, netgi buvo pasipiktinęs 97% yra Rusijos akcijų. Reiškia, ir aš dabar galvoju, kaip čia taip? Reiškia, Gazprom banko prezidentas eina į prezidentus neatsiklausęs. Nu, nebūna taip. Ir man taip atrodo, kad tas ėjimas. Paskui vėlgi aš stebėjau tas visas manifestacijas ir tikrai gaila Baltarusijos žmonių. Aš ten turiu ir giminių, ir turiu, mano žmonos sesuo ten gyvena, reiškia, aš turiu draugų, su kuriais kariavau Afganistane savo laiku. Ir man gaila tų žmonių, ir mes bendravim su jais, ir aš matau, kaip jie yra, nu, ir pasimetė, ir jiems baisu, ir taip toliau, reiškia. Ir kodėl tą pačią Tichanovskąją KGB taip prie sienų perdavė. Kalėsnikovas sėdėjo, Tichanovskai pas mus. Tai man daugiau iškyla klausimų. Aišku, savaime mes niekaip negalėjome, mano požiūriu, paremti rinkimų. Niekaip. Čia turbūt vienašališkai, vienareikšmiškai ne. Mes tikrai negalim remti režimo, bet klausimas iškyla, ar mes turim būto garvežių, kuris stumia. Mesgi galėjom tiesiog nepripažinti rinkimų, mes galėjom išreikšti susirūpinimą. Juk Europa ne iš karto priėmė sankcijas. Jeigu atsimenu, tai tik tai po didelio spaudimo ir taip toliau, ir taip toliau. Galbūt reikėjo kažkiek tai, na, sakyčiau, ne taip agresyviai. Na ir mes dažnai šaipomės iš tarp vyriausybinio organizacijų, kurios reiškia susirūpinimą, kaip jūs sakot, bet tai yra dalis diplomatijos meno. Na, žinot, taip, dėja tai yra dalis meno, dalis pačios diplomatijos, man teko irgi padirbėti kurį laiką ir karo atašą, ir karinį atstovą, tai aišku, karinė diplomatija irgi turi savo savitumą, bet vis dėlto yra diplomatija. Tai, vienu žodžiu, yra žingsniai, o pavyzdžiui, kas man taip nieks ir neatsakė, kaip taip atsitiko, kad, reiškia, Vokietija yra pagrindinė Europos Sąjungos, nu, valstybė, sakykime, taip, reiškia, jinai bent jau prie Merkel dirigavo sankcijom, muzika, politiką, užsakinėjo muziką. Ir atsirado Nord Stream'as, paskui Nord Stream'as du šalia, rusiškos dujos į Vokietiją eina. Taip. Kur čia, taip, sakysim, kaip čia, man vat, žinot, kaip tam anekdote sako, čia vat, nelabai susieina. Reikia matyti, yra, pavyzdžiui, vokiečiai man yra tikrai pavyzdys, ir, pavyzdžiui, man labai patinka vokiečių politika. Vienas iš reiškinių yra būtent iš Vokietijos kylas vadinamas realpolitik. Tai yra, esu įsitikinęs, kad Lietuvos politika, tiek užsienio, tiek vidaus, turi būti nukreipta pirmoje eilėje į mūsų žmonių gerovę. Tai yra, kad vystysi mūsų įmonės, kad mūsų verslas kiltų, vidutinis, stambus, smulkus, ir kad mūsų žmonės gautų pajamas, o ne kad kiti verslai turėtų perdinginti tos nuostolius, kurie dėl kažkokių vienokio ir kitokio veiksmų atsiranda. Ir tada, matyt, galima ir būtina reaguoti tokius atvejus, klausimas, ant kiek agresyviai reaguoti. Vėlgi, žinot puikiai, kad politikoje nėrgi, nei jam žinų priešų, nei jam žinų draugų. Yra interesai. Tai klausimas yra Lietuvos interesų. Kokie yra Lietuvos interesai, kokie yra Lietuvos žmonių interesai. Ir mano manimo, politika turi atspindėti Lietuvos žmonių interesus. Ant kiek šiandien atspindi, nu, man sunku pasakyti, bet nu, tikiuosi, kad kažkaip tai susitvarkys. Na, bet turim status quo visiškai nelinksma, ar ne, ir kalbant jau apie Rusiją, einame toliau, kaip ir sakot, pats daug ir žiūrite jų televizijos laidų, kas pas juos atspindi vyriausybės, valstybės politiką, ar ne, kaip galėtume prognozuoti, nors Rusija, puikiai žinom, yra neprognozuojama, visgi į kaip toliau vystysis jos užsienio politika? Nu, manyčiau, prognozuojama Rusija, pakankamai prognozuojama, reiškia,
Pavyzdžiui, vakar kaip tik per žinias parodė, kaip dvi hipergarsinės raketos startavo iš pavadinio laivo atominio, šiaip dėl viso pikto. Ten parodė, kaip ten Putinas kažką pakalbėjo, Mišustinas kažką pakalbėjo, ir lyg tarp kitko dvi raketos balistinės hipergarsinės iššovė, sėkmingai iššovė. Taip pat Rusijos politika yra pakankamai, bent jau man atrodo, Putinas su savo vadovybė siekia atstatyti, jeigu dar neatstatė, tą galingą Tarybų sąjungos poziciją. Kada be jos nesisprendė pasaulyje niekas. Juk buvo laikai, kada pradžioj tarėsi Amerika ir Tarybų sąjunga, susitarė, tada jau eina viskas ten toliau. O NATO ir Varšuvos paktas, atvirai kalbant, žaidė rolę savo, bet ko gero nepagrindinį, nes visi puikiai žinom, kad NATO bent jau ilgą laiką buvo akcinė bendrovė su 51% Amerikos akcijų. Nu, todėl, kad Amerika išlaiko taip, NATO, taip, taip. Bent jau iki šiol buvo. Ir tas yra normalu. Aš, pavyzdžiui, man šitas visai nekeista ir yra pakankamai aišku. Va, tai šitoj vietoj Rusijai atrodytų, ko tai Rusijai Sirijai? Nu, ko rusų žmogui Sirijai? Bet didžiarusiškumas. Va, mes pasakėm, mes padarėm, mes atėjom, mes padarėm, mes tą. Ir Rusijos politika yra akivaizdžiai nukreipta į didžiarusiškos imperijos, sakykime, atstatymą, lygiai kaip Turkijos politika irgi labai panaši į Osmanų imperijos atstatymą. Va, na ir iš to mums reikia išeiti. Klausimas dėl ginkluotos intervencijos, aš, pavyzdžiui, nu, žiūrėčiau tai gana skeptiškai. Nes mes vis dėlto esam NATO valstybė, mes nesam Ukraina, mes nesam Gruzija, mes esam NATO valstybė su visų kitų NATO valstybių įsipareigojimu 5 straipsnio. Bet žinot, vat, aš pertraukiu, atsiprašau, buvo nesenai pokalbį studijoje su Vytauto Didžiojo universiteto politologu Šarūnu Liekiu profesoriumi ir jisai vat, Dieveniškių pavyzdį pateikė tokį. Na, irgi, o kas būtų, jeigu būtų, ar ne, ten Dieveniškas, kas nežino, ten Lietuvos žemėlapė, ta uodegytė, va ten Dieveniškis. Ir va tose Dieveniškėse staiga nebelieka Lietuvos, ar ne, Krymo, vat, pavyzdžių. Ir kiek NATO dėl to išreikštų susirūpinimu. Nu, nesusirūpinimu. Šitoj vietoj, ką reiškia, nelieka. Tai yra, kaip jie patys prapuola, reiškia. Ne, neprapuola, bet ateina, nekviesti svečiai. Ateina. Tai kitaip sakant, ateina į NATO valstybės teritoriją ir atgnyba gabalą. Taip. Tai yra karas. Taip. Tai yra karas. Ne, tai vienareikšmė yra karas. Ir vienareikšmė 5 straipsnis. Jūs manot, kad... Visiškai įsitikinęs. Matot, aš tikrai netikiu, kad Amerika pradės su Rusija keistis branduliniam atakom. Nu, tai kažkaip niekas sveikam protė pasaulyje nu, turbūt nesitikė. Ir klausimas ne tik tai dėl Lietuvos, ar dėl pačios Amerikos vargu, ar pradėtų keistis branduliniam, nes aš dar kada Frunzės akademijos mokiausi, tai mums buvo pateikti duomenys, kad šiuo metu yra tiek, kad kelis kartus žemės rutulį galima suskaldyti. Ir beje, Einšteinas labai gerai yra pasakęs, kad kada paklausė, kokie ginklai dominuos trečiam pasauliniam, sakė, nežinau, tikrai nežinau, bet ketvirtam tai lankai strėlės. Tai yra teisybė, nes trečias pasaulinis branduolinis karas iš principo žmonės sunaikins. Bet galvojant, kas tai viens ir nelieka Dieveniškių ir tai ramiai praeis, taip tikrai nebus. Na, čia suprantu, toks kaip pavyzdys, nu, kad ne, tai būtų, jeigu labai kažkokia... geras pavyzdys. Taip, provokacija. Jeigu būtų provokacija, jeigu pasitikrinimas, vat pažiūrim, kaip NATO reaguoja, ar ne? Absoliučiai įsitikinęs, nu, čia vėl mano asmeninis įsitikinimas, jisai pagrįstas, na, mano asmeninė patirtim tam pačiam NATO kariniam komitete, sakysim, tarptautinės operacijos ir kitką. Absoliučiai įsitikinęs, kad kaip prapultų, taip ir būtų atimtos. Ar atakuotų NATO Rusiją, abejoju, bet kad Dieveniškas atgal pasimtų labai greitai. Tai net nebejoju šitame. Beje, Amerikos pavyzdys, kada 5 straipsnį, kada Jungtinės Amerikos valstijos dėl atakos kreipėsi dėl 5 straipsnio, per parą buvo priimtas 5 straipsnis. Vėlgi pradėkim nuo to, kad ten kaip kariaus, nekariaus, bet vienas dalykas yra sankcijos, o visai kitas dalykas yra karo stovis. Nes kad karas bus visų valstybių Rusijai paskelbtas tokiu atveju, tai man, pažiūrėjau, asmeniškai abejonių nekyla. Bet karas nebūtinai tankais. Greičiausiai, sakėjau, aš prognozuočiau, jeigu įvyktų toks atvejis, aš prognozuočiau maždaug taip, kad būtų paskelbtas karas, įvestas 5 straipsnis, kuris savo raštu reiškia visų valstybių karą prieš valstybę agresorių ir būtų atsiimtas Dieveniškis.
ant šito greičiausiai būtų sustota. Bet sutikit, kad gyvent su visų pasaulių karo stoviai, nu, nelabai gerai. Na, bet Rusijai tai nieko naujo per daug. Nu, kaip pasakius, naujo, ne naujo, reiškia, bet nu, Rusijai nėra atsitvėrusta vadinama siena. Reiškia. Tai sunku pasakyti, kaip Rusija reaguotų, bet nemanau, kad šiandien ten yra, nemanau visų pirma, kad Putinas yra beprotis. Ir nemanau, kad jo aplinkoje sėdi bepročiai. Yra normalus savo interesus atstovaujantys žmonės, kurie mums tie interesai galbūt nelabai malonus, bet tai yra jų interesai, jie viską daro, kad būtų, bet vis dėlto manau, kad ribos iš jų pusės tokios nebus peržengtos. Nes peržengt būtent karinės agresijos būdu, nu, man atrodytų labai, nu, labai neprotinga. Ar galima, kaip jūs sakėt, Rezi irgi pasakyti, kad dabartinė situacija Putinas, kuris, na, kaip ir nelabai prognozuojamas, bet dar toks kažkiek lyg sveiko proto išlaikęs, yra geriau negu nežinia, kas jį galėtų pakeisti ir kad galėtų būti dar... Kas Navalnas, pavyzdžiui? Ne, aš ne apie opoziciją kalbu, aš kalbu, jeigu nu, maža ką Putino nelieka, Navalnas tai ko gero yra utopija, kad pakeistų, ne, nu, ne utopija. Tai yra utopija, bet iš kito pusės, ką iš Navalno mes girdėjom, reiškia, tai, kad jis opozicijų, tai taip. Ne, opozicijos Rusijoje kaip po realios... Kaip po tokios nėra, reiškia. Tai pradėkime, tai jo, visiškai sutinku. Kaip po tokios nėra, reiškia. Ne, aš turiu minėti, ten koks nors perversmas, generolas, koks nors dar, nors jūs esat sakęs, kad generolai karų nepradeda, politikai karus pradeda. Nu, bet jeigu... perversmus kartais padaro. Tai perversmus padaro. Tokio faktų nors, yra. Nors, gal mes jau labai toli naitumėj tas prognozijas. Prie NATO grįžtum. Manau, kad ne, reiškia. Tai aš manau, kad, reiškia, pirmas dalykas Rusijoje grėsmės, kad kažkas nuvers Putiną nelabai yra. Antras dalykas, sakyčiau, kažkokio to autoriteto, kuris galėtų jį pakeisti, aš irgi nėra. Nėra. Išsivalysai švariai. Labai teisingai viskas padėjo. Atsiminkim, kada Medvedevas tapo prezidentu. Taigi Putinas už rankos jį asmeniškai vedžiojo. Visur, kišeninis meškutis man visiškai buvo. Taip, ir visa kita. Ir sprendžiant iš tos konstitucijos pakeitimo, čia vėl mano asmeninė nuomonė yra, bet sprendžiant iš to, kas šiandien vyksta, iš Dūmos rinkimų, iš viso kito, Putinas tvarkingai ruošiasi sekančiai kadencijai. Ir greičiausiai taip ir bus. Tai čia Putinas kaip ir Leninas savo laiku atėjo visiems laikams. Visiems laikams. Tai vat iš to kyla klausimas, kaip su Putinu Lietuvai jūsų nuomonė reikėtų bendrauti. Neutraliai. Pavyzdžiui, nu, sakysiu, vėlgi, mesgi turim visą Seimą ir užsienio ministeriją, ir ten tikrai žmonės geriau už mane išmano. Bet, kaip ir minėjom, nėra nei amžinų priešų, nei amžinų draugų. Tai va čia vat šiek tiek Baltarusijos paralelė vedasi, ar ne, vat tie santykiai. Irgi 2014 paskutinis susitikimas Lietuvos valstybės vadovo prezidentės. Nu, Amerikai susitikinėja, pavyzdžiui. Iškai, nu, kas mes kartais perlinkėm tos mano vėlgi įsitikinimų, kad tai perlinkėm tas ribas kažkaip, tai arba ten tas baimės, arba dar kažką, tai, iškai, nes per žinias tenka irgi klausyti, iškai, kaip, iškai, komentuoja vieną ir tą patį, prie viso šito rodo Rusijos žinių laida, šitos epizodus, tik komentuoja kitaip. Tai šitoje vietoje, sakyčiau, aš manyčiau, kad pirmoje eilėje mums reikia kažkaip santūriau galbūt elgtis. Nereikia niekam pulti glėbį, arba ten girdėjau, ten tipo Lukašenkai mes ten gelbėjimusi ratą. Jokių ratų negalima mest. Mano vienas vadas mane išmokė, kad sekundinė strėlė atgal neina. Mes galim ten sieną daužyti, bet jau nieko nepakeisi. Jau įvyko. Ir šioje dienoje mums bendrauti su Lukašenka, manyčiau, nelabai gaunasi. Bet su Putinu mes, nu, ką, bendraujam, kita prasme, ar yra pas mus konfliktinė, tokia jau baisi konfliktinė situacija. Paštrėja, pašvelnėja. Nu, paštrėja, nu, pašvelnėja. Adamkus, sakysim, prezidentas, ekscelencija Adamkus, buvo apdovanotas Rusijos tuo ordinas Andrėja Pirvazvanova, nežinau, kaip teisingai išverst, už kaimininius santykius. O kas gali Adamko apkaltinti meilę rusą? Nu, manau, aš jau dabar taip galvoju, čia mūsų apkaltins, kad vatnikai... Nu, tai ką padarysiu, mane visą gyvenimą apkaltina kom nors, aš tai nelabai pergyvenu. Va, reiškia, aš sakinu savo laikų, reiškia, kada jau dakepdavo, sakysiu, KGB, CŽV ir Masato agentas generolas Tutkus, tai tada nutyla. Visus titulus išvardinu. Ja, nu, tai ten ir ten, reiškia, aš visą gyvenimą gyvenau savo protų,
tas nelabai patikdavo kai kuriem gal ir politikam, ir kitiem žmonėm, bet aš turėjau savo liniją, aš ją vedžiau ir niekad nesakiau, kad ėjau tarybinė kariuomenė tam, kad griauti iš vidaus. Reiškia, ėjau todėl, kad aš norėjau būti karininku, reiškia, tarnavau sąžiningai ir gerai, reiškia, ir atėjo laikas apsispręsti, aš apsisprendžiau. Ir man, minkštai tariant, atleiskit, nėra už ką atsiprašinėti. Ir aš sąžiningai atitarnavau Lietuvos kariuomenę, esu kūrėjas ir, ta prasme, ten jeigu pradėti viską vardinti, tai turbūt ir laidos jums užteks. Jau knygą reikia rašyti. Nu, vat reikia, bet kažkaip tai kaip ta manidotė, kaip kalbėjom, aš čiukčia nerašytas, neskaitytas, čiukčia rašytas. Net ir šiai, nerašytas, skaitytas. Jo, reikia, tai va, tai... Paminėjote tuos, įdomu išties, vat jūs vėlgi, nes Afganistanas irgi tokia įdomi tema, ar ne, netų... Netokių ir senų įvykių akivaizdoje. Pats matėte Afganistaną visokį ir su sovietinė armija, ir su NATO kariuomenė, ar ne? Pirmiausia, norėjau klausti, iš kur pas jūs buvo noras tapti kariškiu? Tai mano tėtis kariškis, jisai ir antro pasaulinio karo dalyvis, ir aš nuo vaikystės tarp karių. Nes jisai važinėdavo į tos visus poligonus, į mokymus ir mane pasiimdavo labai dažnai, tai ten aš kaip savo nuotraukas vaikystė, tai su šalmu, tai prie kokio kulkos važiuoju. Jau kažkaip, augot tai, toje aplinkoje. Jo, augau. Nu, ne tai, kad man, tėtis nelabai norėjo, kad aš tapčiau karininku, atvirai kalbant. Bet kada jau pasakiau, kad aš tapsiu, tai labai didžiavosi. Tai va, kitaip, kad aš augau ir man iš principo patiko, va toks, man ir dabar patinka. O toks gyvenimo būdas, kada tu vis dėlto esi veiksme, kada yra, sakysim, adrenalino ir vieno viso šito. Ir žinot, aš kada tarnavau, tai klausiau, kas yra laimė. Tokių daug labai išsireiškimų ir aš padariau išvadą, kad aš buvau absoliučiai laimingas žmogus. Nes neatsimenu, kas yra pasakęs, kad laimė, kada žmogus ryte eina į darbą su džiaugsmu ir skuba. Ir kada po darbo, nu, man atveju, po tarnybos grįžta namo su džiaugsmu, kad jo ten laukia ir kad yra šeima. Tai vat aš tai padariau savo išvadą, kad vat aš buvau absoliučiai laimingas žmogus, nes man patikdavo, aš eidavau į tarnybą su džiaugsmu, nes aš žinojau, kad ten iššūkių daug dėvė kiekvienam, kad tai yra adrenalino pilna, kad yra visada veiksmas, nebūna nei vienos dienos tokios pačios. Tai yra, sakyčiau, nu, žinot... Nestumėt dienų prie, nu, kompiuterių ne, nebuvo, tai, bet... Ja, nu, žinot, kaip girdėjau tokį išsireiškimą gerą, sako, aš matomai gimiau karininkų, žinot, kaip šuniukas gimsta šuniukų. Tai vat, girdėjau tokį, čia ne mano išsireiškimą, bet man jis patiko. Aš matomai toks gimiau, reiškia, ir mokyklai tai buvo aktyvus ir taip toliau, ir tai buvo mano. Ir, nu, ir nuveikiau visai nemažai, atvirai kalbant. Bet vat Afganistanas, dar sovietinės kariuomenės, ar ne, tarnaujant sovietiniai kariuomeniai, ir tai irgi keldavote su džiaugsmu, kad darbo nu, diena naujai išaušė. Ten galbūt šiek tiek kitai, ten, žinot, kaip sako. Na, vat aš visada žavėjausi, sakysim, pozityviniais kažkokiais, tai nesvarbu, ar tai priešo, ar ne priešo, ar mums reiškia draugiško, ar nedraugiško, bet kokio nors, reiškia, pozityvų. Tai, pavyzdžiui, jau tarnaujant Lietuvos kariuomenėj, ko aš pasigendu, ir šiandien pasigendu, tai yra tos vadinamos propagandos. Mhm. Na, turbūt negerai žodis, pasakysiu. Žodis, aš suprantu, ką jūs turite minėti, aš pats žodis propaganda pas mūsų nuo sovietmečių blogą prasme. Blogai. Bet to tokio jo. Pilietinių ugdymo, pavyzdžiui, aš galima pakeisti, ar ne, patriotinių ugdymo. Patriotinių, tai padinkim, ar vieną žiūrėjau. Esmė yra, nuo to esmė nesikeičia, aš dar karo mokykloje, reiškia, visus ir rusų kalbą gebrius, ar aš paskaitydavau, ten irgi yra ką paskaityti. Mhm. Tai, vat įsivaizduokit, mano mama mokslų daktarė, mano tėvas mokslų daktaras. Aš baigiau aukštąją mokyklą, tai yra, nu, reiškia, universitetą, sakykim, karo akademiją. Reiškia, buvau su aukšto išsilavimu ir, nu, ir auklėtas buvo atitinkamai. Ir kada mane siuntė į Afganistaną, aš 100% buvau įsitikinęs, kad aš važiuoju padėti draugiškai liaudžiai, kad ten yra kažkiek tai tų negeriečių, labai nedaug, bet, bet liaudis manęs laukia, vos nesugėlėm ir aš ateisiu. Aš nevažiavau okupuoti Afganistaną, aš važiavau padėti, išvaduoti, padėti ir taip toliau. Nu, engėjų. Nu, taip. Nu, blogiečių važiavau. Jo, reiškia, ir atvykėsi ten, daug netrūko, gal poro savaičių, kad suprasčiau, kad kažkaip tai... Nelaukia čia niekas. Niekas nelaukia, kad kariauji su tauta ir kad tu čia esi okupantas ir kad čia nėra ko tau džiaugtis ypatingai.
ir kad tu jokios taikos misijos čia neatlieki, tą suprato visi. Bet kodėl apie propagandą kalbu? Per tą laiką jau žuvo pirmas karys. Per tą laiką užkabino dar mano draugą. Į mane patį jau šaudė, dar tiesa dar nepataikė, vėliau pataikė, bet tada dar nepataikė, bet jau šaudė. Ir kada tu suvoki, kad tu čia nemokymas, kad šaudo netuščiais, kad šaudo ne šiaip, o į tave šaudo, tai tu užmiršti, kad tu čia darai. Tu labiau, kad sutikit jaunoliai 20, 21, 22 metai. Ir tada atsiranda jie ir mes. Ir tada vėl viskas tvarkoja. Psichologiškai, tavo širdy viskas tvarkoja. Tu kariauni su jais, todėl kad jie kariauna su tavim. O kad tave šiandien niekas nekvietė, tai tugi negalvoji. Tai kitaip sakant, aš į kurą apie tą propagandą lenkiu. Nes ir mūsų jauni kariai, šauktiniai, kurie ateidavo, jie irgi buvo pakankamai paruošti. Prieš tai būdavo pusės metų parengiamasis kursas. Nu, pradžioje 3 mėnesiai, paskui darė pusė. Ir jie atvažiavo maždaug taip nusiteikę, o kas įvykdavo paskui, jau buvo nesvarbu niekam. Nes vyko karas. Tai sakyčiau, taip, bet ten atsiranda kitas momentas. Matot, aš buvau tuo, nu, šiandien taip madinga vadinti rangeriu, ko pasvadu, pas mus vadinasi reidinė kopa, tai yra mūsų užduotis buvo, nu, tokia aktyviai. Va, ir, tai važinėčiau, kuot kaimai, ten aš taip įsivaizduoju. Kaimai, kalnai, tarpekliai, iš kietos vadinamo žalios zonos. Visada prieš akinėse linijose visada veiksme. Ir visada rizika. Na, aš kažkada tai vedžiau tokį vadinat bačijas, tai yra tas bajuoj šiklinis sustav, kad prieš išvarėjantys operacijos susurašai, kokiam šarvuotėj kas sėdė, reiškia, ir datą, ir kada grįžti. Tai aš pasiskaičiau, aš ten 2 metus ir 3 mėnesius su viršum prabuvau, tai dislokacijos zonoje kažkur tai daug dėjo 5 mėnesiai. O visas kitas kalnai, tarpekliai ir taip toliau. Bet ten atsiranda kitas jausmas, tu atsakingas už to 100 žmonių, kurie tau yra pavaldus. Jie į tave žiūri. Ir jie klausia, nežinau, ar turim laiko, aš galiu vat, vieną įdomų atvejį. Beigios abejonės. Per visą gyvenimą pravedžiau tą atvejį. Iškia, kada pati pirmoji mūsų operacija buvo toks kaimelis, iškia, ten, nu, šiaip buvo tarpeklis didelis. Iškia, ir ten kaimelis, iš kurio labai stipriai šaudė. Ir mes visi sugulėm. Na, ir atleiskit, pagalvoju, kad tu apsisisiosiu iš baimės, nes baisu labai, kada tankis didelis, kulkas virš tavo galvos, smingai tos duvalos vadinamus ir pasidarė, nu, paniškai baisu. Bet man dar baisiau pasidarė, kad aš supratau, kad jeigu dabar mano kareiviai supras, kad aš panikuoju ir bijau, tai man jau jais nebevadovau, nes niekas nepriims vado bailių. Ir aš tada, kaip durnius, reiškia, pradėjau lakstyti tarp būrių, reiškia, po kulkom, prie vieno nuvėjau. Pasakyti nelabai, kad turėjau, ten palaikykit, ten viskas gerai, reiškia. Ir paskui, kada atbėgau iki savo vietos, jau savim toks kaip ir patenkintas, gyvas, likau, nukritau, reiškia, 2 seržantai mano, kaip dabar atsimenu, reiškia, Vasia Karamanas buvo ir Roma Korlekas paskui žuvo, reiškia, 2 moldavai. Sėdi, valgo sausą davinį, reiškia, tai ramiu tokiu, nu, jau 1,5 metų maždaug atitarnavė, tokiu ramiu, tokiu. Sakau, ką daro, sakau, valgom. Ir, žinot, tokias pagiežas balsė, aš niekad gyvenime daugiau negirdėjau. Nu, tu, aišku, vadas, tu bičias, nu, kietas, nu, sako, nu, mirties visai nebijai. Sako, bet gal pradėsi kuopą vadovauti? Mes čia primetėm, sako, dabar, kol tu, sako, informuosi apie situaciją, iškviesi artilerijos ir aviacijos paramą, atskris, reiškia, tuos taškus, reiškia, duchai arba pasitrauks, arba, reiškia, arba bus sunaikinti. Tada padarysi manevrų, reiškia, užeisi ir mes tą vietą, reiškia, paimsim. Sako, dienos užduotis giliks ir varysi tada mūsų kalnais, kad suspėt. Be sustojimų. Sako, tai nebus kada pavalgyti, o ir valgom. Kitaip sakant, tarp eilučių man labai aiškiai sudėliojo. Aš taip ir padariau. Paskui jau pats išmokau ir labai greitai, kaip sako, ir šokariamas prikrantą. Tai tu, kada vedėjai karius į mūšį, ir jeigu tu esi tikras vadas, aš savęs skaičiau vis dėlto tikrų, ir man ir daina bėja kariai yra sukūrė ir padovanoja, tai tu už juos atsakai asmeniškai. Prieš jų tėvus, jeigu norit, atsakai. Ir ten netame esmė, kas ką kur pasiunti, kas ar savo noro, ar ne savo, bet tau yra pavesta jais vadovauti. Ir mano per 2 su viršu metų pas mane kopui žuvo 9 žmonės. Nežinau, čia daug ar mažai. Mano kariai, kurie gyvi liko, skaito, kad mažai. Man daug.
bet vis dėlto, įskaitant, kad Rangerių kopa, tai kitaip sakant, ten atsiranda kiti visai jausmai, tu esi atsakingas už žmonės, kurie tau yra patikėti, tu su jais ir sigaretė ten ratu, reiškia, praleidi rukai, reiškia, kalnose, nes kitų nėra. Ir ten nėra tų karininkų, kodėl aš, pavyzdžiui, labai remiau visą gyvenimą, kad pas mus karo akademijoje atsiranda tas yra lyderio kursas, arba durtuvų kautynės, už tai mane dar ir kritikavo labai stipriai savo laiku. Nes tu toj vietoj žvaigždės nelabai, taip, žvaigždutės tai pas mane buvo. Pas kareivis ne, bet žvaigždutės ten, jos veikia, bet ne taip veikia, kaip norėtųsi. O tai, kad jie žinojo, kad yra vadas, kurio gali pasitikėti, kuris išlaiko šaltą galvą, kuris, ir pats, reiškia, yra viską pabandęs. Tai va tas suteikia autoritetą ir tas suteikia tam tikrą lyderystę. Ir tu apie tai galvoji, bent jau aš apie tai galvoju. O apie tai, kad tu čia labai teisingai darai, ar tu neteisingai darai, ar tu okupantas, ar tu neokupantas, apie tai, negalvoju. Reiškia, bent jau aš, atleiskit, Tais laikais tai natūralu. Netos išgyvent ir, kaip sakot, būti atsakingam už savo draugų, ar ne savo pavaldinių, savo kareivių. Taip, tu gyvybės, sveikatą ir... Kas padėjo ne iš, neišprotėti gal toksis žodis, bet Afganistanas, žinom. Jo, daug paliko, reiškia, man, žinot, paliko labai didelį įspūdį, jau būtent sausumos pajėgų vadu, pas mane atvažiavo, reiškia, vienas kareivis, tas, kuris buvo pas mane kareivis, reiškia, į svečius. Ir mes, aš tai pasimėjau atostokas iš karto kelių dienų, reiškia, mes ten su ir štapsu pagėrėm, reiškia, pakalbėjom. Ir lyg tai normalus, bet o tai, prie kiekvienos cerkvės, jis pravoslavas, reiškia, žegnojas ir lenkėsi, žegnojas ir prie kiekvienos, kada po miestą. O vakare, kada susėdom pirmą vakarą, tai man pasidarė baisu, nes jis sėdė, atsiminė, vadas, rugpjūčio 3, 84, Dalansangas. 14.50, tu duodį įsakį, ir aš staiga pakraupau, nes aš dabar žinau tą Dalansangą, čia Pančero slėniai buvo, reiškia, ten kelis kartus buvęs, bet jeigu atvirai kalbant, man viskis sunku pasakyti, ar tai buvo rugpjūčio, ar tai buvo kovo mėnesį. Rugpjūčio 14, rugpjūčio 15. Jo, tai jau vis tiek tiek metų praėjo, kad jau tie laikai praėjo, biski, tu žinai labai gerai savo vietas, kur tu buvai ir kur ypatingai sunku buvo kariauti. Bet ne valandos, jo, bet ne valandom, ne dienom, net ne mėnesį. O tas valandom, minutėm, ir paskui ir apie daug kalbėjomės, viską prisimena. Tai paskui, Serioža, tu vis kariauji. Sako, aš kiekvieną naktį kariauju. Tai va, tai yra psichiškai, nors šiaip nepasakysi, kad žmogaus beje numirė. Va, tai yra be abejonės moralinis ir psichologinis smurtas labai didelis, ir kariai nukentėjo labai daug. Ir man labai gaila, kad jų... labai nedaugelis nenukentėjo. Bet vėlgi skirtumas yra didelis tarp karininko ir kareivio. Mane 4 metus karo mokyklai ruošė. Tai yra tengi, pas mus priimta sakyti, kad tarybiniai kariuomenė tik marksizmą leninizmą studijavo, tai ne visai taip. Ten ir taktika, ir karo menas, ir psichologija, ir pedagogika, per visą tą. Ir tokios situacijos sudėtingos yra sukūrimos psichologiškai. Tarybinė karinė mokykla yra gera mokykla ir tą pripažįsta ne tik tai aš, o šiaip visas pasaulis. Tai va, tai kitaip sakant, mane 4 metus ruošia tam, kad aš papulsiu. Ir tai, kaip aš jums pasakau, vasikelnės nepridėjau, kada prasidėjo. Bet paskui tas man padėjo, kažkaip padėjo kareiviai, seržantai, viskas atsistojo į savo vietas. Reikia, va, o dabar įsivaizduokit, kad jaunolis 18 metų, kurį atitraukė nuo tėvų, įmetė į tą vadinamą mokymo centrą, į ten pusę metų paruošė ir į karą. Ten sunku. Ir atvirai, gal man teko matyti tokių karių, kurie atsisako į galų galėjų operaciją. Paniškai bijo ir pasako, tai aš neįsiu ir viskas. Ir ką tu su juo padarysi? Aišku, galima atiduoti teismą. Ačiū Dievui, nei vieno netidaviau, reiškia. Bet kada tu matai, kad yra tokia paniška baimė, visų pirma, jisai pavojingas ir kitiem darosi, nes maža to, kad jam yra baisu, reiškia, jisai, tu nežinai, ko tikėtis. Aišku, jisai nenušau savo draugų, bet jis gali supanikuoti paskutinį momentą ar nepridengti, nors ir taip toliau, reiškia. Tai tokiu atveju buvo, reiškia, ir paskui dar vėlgi, neužmirškim, yra, sakysim, man, pavyzdžiui, buvo skaudu, reiškia, nes daugelis grįžo per tos vadinamos perestroikos metais, kada jau vienas žiūrėje kariavo kaip už tėvynę, bent jie taip galvojo,
O grįžo, paaiškėjo, kad jie čia niekam nereikalingi. Ir kad jų psichologinės, pavyzdžiui, būsenos nieko nedomina. O tie, kurie be kojų grįžo ar be rankų, kad jiem irgi niekam jie neįdomus darosi. Ir tas iš principo sudarė labai, labai sudėtingas situacijas. Jeigu, pavyzdžiui, vėlgi tam tikrą analogą pravest, tai mūsų Lietuvos kariai, kada grįžta iš operacijos, yra privaloma reabilitacija. Tai jos siunčiami į reabilitacijos centrą, jis eina per visus masažus, per visas procedūras ir dirba su psichologais. Tai yra, na, kažkiek tai, nors mes dalyvavom taikos palaikymo misijos, išskyrus mūsų aitvarą. Va, reiškia, tai, bet kokio atveju, tai, o ten nieko, ten grįžai, čiuškai, o kaip ten paskui, tai, mus, tai jau viski, nu, truputį sudėtingiau jau gaunasi. Paminėjot aitvarą, visuomet smalsu apie aitvarą, kažką bent, nes informacijos yra labai mažai. Sklando legendos apie jų profesionalumą, jų pasiruošimą ir be jokios abejonės, tos legendos turi labai rimtą pagrindą, ar ne, Lietuva gali didžiuotis? Be abejonės. Nu, man labai malonu, nes aš nežinau, kaip kiti skaito, aš tave skaitau vienu iš pagrindinių įkūrėjų aitvaro. Todėl ir klausiu. Taip ir buvo, reiškia, nes ta prasme, reiškia, ten žinau tą visą istoriją, kaip prasidėjo, kaip ten ne visiems patiko, kad kūrėm aitvarą, tai ten ir, oi, Jėzus, ten ėjo kalba, kad Utkus čia savo gvardiją savo kūrė, tik tai nepatikėkit, bet finale vis dėlto sukūrėm ir, nu, nenoriu aš ten daug pavardžių, bet tas pas Jauniškis, tas pas Guzevičius. Taip, tos, kurie čia išviešintos. Jau jie vis tiek viešiai eilė kitų, tai be jų tokio, sakyčiau, fanatiško noro, vargi ar kas būtų gavę, reiškia, gaila, kad biski jėgeriai savo laikų supasavo, bet paskui viskas atsistojo į vietas. Tai, matot, susidarė, kokia situacija susidarė? Į aitvarą susibūrė aukščiausio lygio profesionalai. Visi ten nėra šauktinių kareivių. Visi profesinės tarnybos kariai. Antras dalykas, į ten papult labai sudėtinga, nes mano laikais, dabar galbūt nepasikeitė, bet maždaug iš 60-50 kandidatų vienas du praeidavo. Kiti praeidavo ir ten neraumenis žiūrėjo, bet būtent psichologinis patriotizmo jausmas. Taip tik norėjau klausti. Taip, jo, raumenis, kad sakoma, kad raumenis, na jo, toks dalykas. Taip, mano artimas toks bičiulis, Džekas Pitri buvo, reiškia, amerikietis pulkininkas, rangeris. Sakė, rangeris, sako, tai ne čia, reiškia, čia rangeris. Tai aitvaras galbūt čia labiau, reiškia. Tai yra žmonės, kurie, na, vargė šiandien mes rasim labiau tėvynę mylinčių. Jie galbūt nešaukiant kiekvieno kampo, kad mes tėvynę mylim, bet jie už tą tėvynę aukoja savo sveikatą ir gyvybės. Ir sužeistų ten yra. Ir mažas ar didelis stebuklas, kad ne vienas aitvaro kovotojas karys nežuvo Afganistane. Aš tai leisčiau savo pasakyti, kad kariuomeniai stebuklai būna grįsti profesionalizmu. Tai žiūrėkit, reiškia, jeigu kada mes kartu su amerikiečiais dar Enduring Freedom operacijos metu išsiuntėm savo pirmą, tada Erelis vadinosi, irgi įdomi istorija, nes eskadrono vadas buvo pulkininkas Šerelis šiandien, reiškia, tai irgi sėdėjom ten priprastas spės paėgos ir ten duot kažkokius tai vardus, o mes kažkaip tai ne apie vardą galvojom, reiškia, tai jis sako, generuo, tai tai paprasta viskas, reiškia, Erelis, reiškia, ir Erelis, nu paskui pasikeitė į aitvarą, aš kada atskridau į Tampą, būdamas sausumos pajėgų vadu, reiškia, ten toks, nu, irgi pavardžių gal neminėsim, reiškia, amerikiečių tas buvo spės pajėgų karys, majoras pridėtas vieną dieną, antrą, paskui aš susėdėjau, klausyk, sakau, tu, sakau, matyt, nesupratai, ko aš čia atvažiavau. Sakau, tai ko? Sakau, man dabar reikia, kad pasiūlytumėt mum, nes mes neturim. Mes, sakau, su jumis važiuosim į Afganistaną. Sakau, čia jau nutarta. Tas, jo, aš nežinau. Aš sakau, nu, važiuosim. Ir mes siūsim spės pajėgas. Mes dar neturėjom spės pajėgų. Sakau, man dabar įdomu. Reiškia, duokit man standartinio jūsų eskadrono struktūrą, ginkluotę, bent jau elementarius taktikos reiškia, šitos, kad aš atsivežęs į Lietuvą galėčiau kurti. Ir paskui tik tai, reiškia, jau po kiek laiko tas pats, jis beje paskui iš Notampas ir buvo atsakingas, tas majoras ir paskui pulkininkas leitenantas už mūsų, jis kuravo mūsų specialias operacijas pajėgas, toks faitas, žodžios, kažkaip su juo sėdėjom Lietuvoje, sako, man kada pasakė, kad atskrenda Lietuvos sausumos pajėgų vadas, ir buvo, nu viskas aišku, nu atskrenda generolas, nu kaip visada, kad jam būtų vizitai pagal jo lygmenį, reiškia, kad būtų, reiškia, kad kava laiku būtų, reiškia. Kava pasifotografuota, draugiškas susitikimas. Kada jūs man pasakėt, kad šitas viskas neįdomu,
sako, mes visą naktį ruošėm, bet aš realiai atsivežiau visą papkę. Konfidencialių dokumentų, reiškia, kaip ir mes tada, va, Saulius Guzevičius, ačiū jam, reiškia, jisai toks entuziastas, tokiu mažu Lietuvoje, reiškia, ir mes tada susėdom, sėdėjom, Modestas Petrauskas, Jauniškis, reiškia, Kremlius pulkininkas, reiškia, tada buvo Jėgerių bataliono vadas, tada koviniai plaukikai, juk sutikit, kad nebuvo lengva, nes, sakysim, sausumos pajėgos turėjo savanorius ir turėjo brigadą. Brigadai buvo Jėgerių batalionas išskirtinis. Pas savanorius buvo ypatingos paskirties tarnyba, o paskui o laivynas turėjo kovinis plaukikus. Tai atsiranda kažkoks Tutkus, kuris sako, vienas ir taip, vyrai, aš pas jūs dabar viską šitą atimsiu, jūs neturėsit, ypatai jūs Jėgerių batalionų neturėsit, o jūs neturėsit plaukikų. Ir aš sudarysiu tą specialių operacijų junginį po savim. Nu, kaip jums atrodo, ar vadai, nu, man su sausumiečiais buvo paprasčiau, nes aš vadu buvau, o su Masijausku mes daug kalbėjom, reiškia, bet man, pažiūrėk, Kestučio pozicija labai patiko, reiškia, nes jisai, jam buvo skauda jos atiduoti. Sakė, nu, valdai, sako, nu, jeigu reikia, imk. Jisai neprieš, ta prasme, nu, jis prieš, dušiai prieštaravo, bet nekovo. Ir vat atsirado tas pirmas brandulys, išskrido mūsų erelis, ir į spėspaigų pavaldumą jų nepadėjo, į 92 diviziją padėjo, reiškia, jie nebuvo spėspaigų pavaldume, bet jie taip gerai pasirodė, kad jau sekančiai rotacijai jie buvo po Amerikos spėspaigų vadovybė. Tai jau Aitvaras mūsų papolė tenais, Jauniškis vadovavo tai operacijai. Tai va, tai taip, kad va, taip atsirado, nu, o paskui vėliau, tai, matot, NATO valstybėse nepriimta ir nėra lyginimų. Nu, iš principo, niekas su nieko nelygina oficialiai, bet užtat kalba neoficialiai. Tai mūsų aitvarai, nu, mano laikais, aš tikiuosi, kad jie dabar panašiai, nes galiu atsakyti už tą, kada aš buvau vadu, tai nes aš žinau, reiškia, ir mes daug bendravom. Nu, į penketuką stipriausių jie eidavo. Mums trūko tik tai tas klausojas ir potvadinama aviacijos, bet mūsų operacijos, kaip taisyklė, mūsų visą laiką dengdavo amerikiečiai. O šiaip pagal parengimą, pagal psichologiją, pagal moralę, pagal visus kanonus. Mūsų buvo vieni iš stipriausių ir jų visada visi norėdavo, nes tai buvo, nu, patikimi. Tai va, taip kad aš tikrai didžiuojuosi mūsų įtvarais ir vyrais, kurie šiandien ten tarnauja, nes tai yra, nu, sakysim, tai toks, vat, nu, man kaip karininkui, kaip generolui, jeigu norit, man visada, kada žiūri uniformuotus žmonės, man visada toks yra pasididžiavimo jausmas tais žmonėms, nes jie atiduoda savo, nu, jie savo gyvenimą atiduoda tėvynį, kaip žinot, sakysim, tai nėra garsų žodžiai, įskaitant, kiek mūsiškiai sudalyvavo ir Irake, ir Afganistane, ir Kosove, kur tik norit. Ir ten ne visada vaikščio su gėlytėm, mes neskalbėm tų duomenų, bet taip pat tvariečių yra nemažai sužeistų žmonių. Bet ačiū Dievui, tai aš sakyčiau tai, kad ačiū Dievui pas mus nėra žuvusių, tai tarp tvariečių, tai yra be abejonės iš vienos pusės sėkmė, be abejonės, tai čia, aš tikiu į Dievą, tai yra kalbant, kai kurie netiki, kad aš tikiu, bet aš tikiu, va, tai aišku, tai yra iš vienos pusės ir Dievo palaima, bet profesionalizmas mūsų karių, nu, manyčiau, stovi irgi savo, jų profesionalizmas irgi yra kaina to, kad visi gyvi. Esat sakęs, kad kai sovietmečiu buvot Afganistane ir ką dabar patvirtinot, na, nesupratot, ką ten veikėt, supratot, bet... Kitaip supratau, bet, jo. Bet plačiaja prasme, ar ne, nebuvo aišku, ko ten sovietams reikėjo lysti į Afganistaną. Dabar jau, kai Lietuva, kaip NATO narė buvo Afganistane, jau buvo aišku taikos palaikymo misijos, sakyti. Bet dabar tas tie du dešimtmečiai tarsi nubraukti liko, ar ne? Ir... Aš jau tada kartais leisdavau savo, nu, mano, sakau, paklauskai su ministrais, kurie su manim tarnavo, tikliau, nu, su kuriais aš tarnavau, tikliau, tai pasakys, kad ne visada buvo lengva su manim, nes, nu, tai tada aš ir NATO kariniam komitete pasisakydavau kartais, reiškia, ir ypatingai, nu, kaip jokaudom, kad NATO sprendimai kafeterijai priima, jo salėje tik nubalsuojami, tai man nepatiko mūsų operacija iš principų iš karto. Aš 100% remiau, reiškia, baudžimo operaciją, tai yra, kada buvo atakuotas Jungtinės Amerikos valstijos ir man buvo kažkur tai, nu, atleiskit už tokius žodžius, kažkur tai malonu, kad atsakas buvo čia pat. Nes negalima leisti savo, negalima daryti to, ko negalima.
žinot, reiškia, ir atitinkamai, kada NATO įvedė čia pat penktą straipsnį, todėl beje ir tikiu jo, ir kad Lietuva tame tarpe irgi kartu, dar nebūdama NATO valstybė, ir tas irgi svarbu, kad mes į Afganistaną atėjom, kada mes dar nebuvom NATO valstybė, ir kad įvyko atsakas, ir kad, reiškia, buvo ten Al-Qaidos, ne viskas iš karto, bet kitaip sakant, operacija prieš Al-Qaidą mano yra buvo absoliučiai pateisinta ir absoliučiai suprantama, ir aš manau, kad taip ir turėjo būti. Atsakas prieš buvo. Prieš, jo, bet atsirado tokių niuansų, kurie, sakysim, nu, ne generoliškai, bet politiniai. Juk Šiaurės alijansas su Makmešachu Maksudu palaikė Jungtinės Amerikos valstijos. Atsirado, kitaip sakant, atsirado palaikančių jėgų vidų Afganistane. Ir nemažai. Ir tada atsirado vėlgi atsakomybės. Mes atėjom, talybus velniop, Al-Qaida velniop, ta Bin Ladeną dar ilgai medžiojo, bet vis dėlto Bin Ladeną sumedžiojo. Va, ir dabar gavosi taip, kad mes tenais Afganistane. Ir kažką tai reikia daryti, arba tiesiog išeiti, arba kažkaip tai, arba šitoj vietoj, mano manimu, ko gero, galbūt reikėjo, nu galbūt, bet, žinot, kaip sako, Bumblauskas profesorius yra labai, man labai patinka, labai gerbiu, reiškia, man kažkaip sakė, sako, istorijoje, kas būtų, jeigu būtų, nėra, sako, ten yra taip, kaip yra. Todėl mes sunku pasakyti, kad bet galbūt reikėjo trauktis, galbūt reikėjo Maksudo grupėje, reiškia, padėti užimti valdžią, reiškia, ten rinkimus ir paskui kažkaip tai trauktis iš ten. Nu, aš bent jau man taip atrodė. Va, bet taip neįvyko ir tada, jeigu jau įvyko, tai tada atitinkamai mes vėlgi sutikė, kad jeigu yra šimtai tūkstančių pabėgėlių, tai reiškia, mūsų buvimas ten nebuvo bergždžias. Reiškia, Afganistane pakankamai atsirado žmonių, kuriem tas pats Talibanas ir ta pati Al-Qaida ir tas karas nepriimtiniai. Tik gaila, kad jie už tai nekariavo. Tai, nu, čia jau kitos istorijos. Va, bet šitoj vietoj atitinkamai reikėjo kažką tai daryti. Ir vat šitoj vietoj, mano manimu, mes pasirinkom nelabai teisingą kelią. Tai yra, mes pabandėm demokratizuoti Afganistaną, kaip mes norim demokratizuoti Baltarusiją, Rusijoje norim... Jūs pats suvedėt šitą paralelę. Demokratijos, jo, reiškia. Tai galbūt reikia užsiminėti, nu, sakysim, atsargiau su demokratijos nešimais. Su kitų tautų mokymais, kaip gyventi, ar ne? Taip, to labiau, kad aš, atleiskite, kad aš 14 metų pragyvenau tarp musulmonų. Ir tarp tarybinių musulmonų, ir paskui pačioj Turkmenijoje Karakumo vidury gyvenau su tais, reiškia, teko bendrauti, ir paskui tam pačiam Afganistane, ir bendraujai, tai, nu, man patinka su žmonėm bendrauti, tai labai įvairių, reiškia, mačiau ir požiūrį, ir viso kito, ir taip toliau. Ir klausimas tame, kad mes nelabai suprantam. Dar atsimenu 21-ais, 2-ais, kada kalbėdavom Briuselį, aš sakydavau, jūs rusų nesuprantat. Mes suprantam, tai sakau, su mumis dirbkite, o jūs nesuprantat. Ir paskui jau visi tikinam šiandien, jie ir nesupranta, dabar jau gal pradeda. Taip mes, krikščionis, europiečiai, mes nelabai suprantam musulmonus. Todėl, kad vėlgi, reiškia, musulmonas blogas. Ne taip. Iš principo, islamas yra labai taiki religija. Jeigu taip, jeigu su tais pačiais musulmonais bendrauji, tai auksiniai žmonės, tikras musulmonas, tai nors prie širdies glaus. Bet jie reikcingi pervirta. Tai va šitoje vietoje aš manyčiau, kad mums per tuos 20 metų mes tikrai galėjom padaryti ženkliai daugiau. Afganistane, man vat, irgi teko tarybiniais laikais, nu, jau daug jau pavyzdžių pripasakau, bet teko susidurti su tai žmonėm, reiškia, mula yra dievas. Ką mula pasakė, jis taip ir darys. Ir jeigu šiandien, vat, pavyzdžiui, vienam atveju buvo, kada mes kartu su viena iš Afganistano madžihedų grupuotė kariavom prieš kitą, jie tai, nu, taip jau tarniausiai, tai, reiškia, ir aš su vadu kalbėjau. Aš sakau, klausyk, o kaip, sakau, mesgi tie, nu, kitatikiai. Sakau, mula paaiškino, kad jūs geri kitatikiai ir mes jūs remsim. Sakau, nei vienas mano kuris nieko blogo tavo kariu nepadarys. Sakau, nu, o jeigu rytoj mula pasakys, kad jau mes dabar blogi kitatikiai. Bet tai pramerkim. Tai normalu pasakyti. Ir jie tiki. Tai va šitai vietai galbūt reikėjo pagalvoti. Juk pažiūrėkit, tie patys talybai, tai jau kita karta talybų. Jau ne tie kart talybai, kurie prieš 20 metų. Tai galbūt mums reikėjo, bet, nu, nežinau, tam yra tikrai ekspertų, kurie geriau už mane šitos dalykus žino, bet galbūt reikėjo pabandyti, sakysim, finansuot, remt ir ruošt naują mulų korpusą. Gal reikėjo dar 15 metų pabūt. Nežinau, čia skaičiuoti reikia. Ir išvest naujus
net lauk, kol Afganistano moteris pakils, jos kaip pakils, taip ir nusileis. Bet su tikėjimu to islamu, kurį atneštų nu, kiti, Turkijoje vieną kartą kaip tik vyko, reiškia, apie, būtent apie tuos visus terorizmus ir taip toliau, reiškia, seminaras labai įdomus. Aš dabar neprisimenu, ten buvo musulmonas, profesorius, Vokietijoje gyvenantis, irgi, sako, manęs dažnai klausia, kur aš gyvenu Lufthansa's biznio klasėje, sako, nes jisai pats yra arabas, bet Vokietijoje gyvenantis ir jis yra tas teisingas. Ir jis, mes kalbėjom, sako, aš kiek kartų sakiau, Vokietijos valstybei reikia investuot ne į kovą su tais arba išlaikymą, o investuoti iš aiškinimo jam, kas yra Koranas. Nes, pavyzdžiui, aš esu skaitęs, ne visą, bet tam tikrus vertimus, nežinau, kiek gėdė to pačio Korano. Tai nelabai, kom nuo Biblijos ir skiriasi, atvirai kalba. Ir Koranas yra, ten nieko neparašyta apie žudimus. Nu, aš viso neskaičiau, gal kažkur, bet jis man pasakojo, pavyzdžiui, profesorius, kuris būtent islamistas ir jisai važinėjo po visą pasaulį. Ir pasakojo, kad net buvo atvejis, kada jį tie, reiškia, teroristai buvo paėmę. Žinojimas Koraną, sako, aš jiems įrodžiau, kad jie negali mane sužmušti, nes aš musulmonas. Sako, ir ką, sako, paleido. Tai, nu, čia jo pasakojo, bet jis teisingai sakė, sako, jis sakė, kad reikia pinigus dėti į naujos kartos augimą. Tai o jeigu mes pirmom dienom būtumėm atrinkę tuos studentus mulos, jeigu būtumėm padėję į teisingas auklėjimo, sakysim, valstybės, į teisingus tikėjimo mokytojus, ir jeigu jie būtų nešę paralelį su to, ką mes darėm, dar ir islamo žodį teisingą, tikrą, o ne iškreiptą, galbūt kažkas tai būtų pasikeitę. Mesgi pasirinkom kelią, kad mes pakeisim tautą, parodysim jiems europinį gyvenimą, parodysim, kad galima gyventi geriau ir parodim. Ir dabar turim finalę krūvą pabėgėlių, turim tą, ką turim Afganistane, aš pavyzdžiui, nepykit, aš visiškai netikiu į talibų lojalumą, nors dabar skaičiau neseniai, kad jie Al-Qaidos kažkokį tai, islamo valstybės kažkokį grupuotės sunaikino, bet aš nu, netikiu į tą dalyką. Iš to, ką matau, irgi nematau, kad kas keičiasi. Nu ir turim, ką turim. Ir labai daug, reiškia, yra bėgančių ir su jais kažką tai matomai reikės daryti kažkam. Mums pabėgėlių reikia bijoti? Nu, čia, aišku, tų pabėgėlių daug įvairių yra, bet... Taip, aš, pavyzdžiui, nu, atleiskit, reiškia, nu, aš tikrai nerasistas, reiškia, bet ir nedeltonikas. Tai, kaip mes kalbėjom, reiškia, yra skirtingi tikėjimai. Suprantat, negalima, pavyzdžiui, aš mačiau tos žmonės, iš arti. Ir su kuriais kariavau. Man, pavyzdžiui, įdomu buvo, kada vat, vėl lankiausi jau kaip Lietuvos kariuomenės vadas Afganistane. Taigi, aš nebejojau, kad tie visi vadovai Koro provincijos apie mane turbūt kažką žinojo. Mhm. Ir vat, mes kada susėdėm pirmą kartą su gubernatoriumi, sako, žinau, kad kariavot. Sakau, kariavau. Mes apie jūs daug girdėjom, jūs geras vadas. Jis nežiūri, kad aš prieš juos kariavau. Jis įvertino mane kaip karį. Reiškia, ir kadangi apie mane ten, nu Tarybų sąjungos didvyrio vardu ne šiaip to pristatinėjo, tai reiškia, ten tų gandų reiškia, buvo. Reiškia, man generolas Madalas, Kandagarė net apie mane girdėjo. Tai va, tai, nu, bet žinai, ne apie mane eina kalba. Reiškia, bet kitaip sakant, jie tokie. Reiškia, kažkaip tai reikėjo matomai, reiškia, nu, sakysim, jie dabar, kada atvažiuoja čianais, tai jie ir atvažiuoja su tą mintimu. Jie kitokie. Ir jie atvažiuoja ne gerųjų mulų pripompuoti, o pripompuoti tų, kurie, iš kurių jie bėga, kurie pasakoja apie tuos kitatikius, apie tai, kad čianais visi musulmonus paverkt nori ir kad jie turi kovoti ir taip toliau, ir taip toliau. Kas garantuoja, kad, reiškia, tarp tų pabėgėlių nebus teroristų? Tie, kurie jau važiuoja tam, kad atlikti teroro aktus. Reiškia, kas garantuoja, kad ten neatsiras, reiškia, tų kūrėjų šitų, reiškia, visokių ten tų grupuočių ir taip toliau. Nu, bijau, kad niekas. Todėl aš skaitau, kad mum pabėgėliai Lietuvoj nėra reikalingi. Vėlgi, mes visai galim atsisakyti, tai irgi vargiai. Ir, sakyčiau, man kas ne visai patinka, tai nu, sakau, aš sakau tikrai, kaip pasakojom anekdotą, kad sakau, žmogus, kuris namuose pats nesusitvarko, po pusės litro jau žino, kaip vadovaut valstybę. Tai aš tikrai jokių būdų nepretenduoju, kad aš kažką žinau, arba to labiau kažką nors nuteik, bet man šiandien nelabai patinka ta komunikacija, su kuria mūsų vadovybė išeina į visuomenę.
Čia ir koronas liečia, ir ten kai kurios kitus klausimus, bet kada, kol jau užkalbam apie pabėgėlius. O aš sėdžiu ir girdžiu, kad daugelį jų išsiūsim. Ir mano brolis chirurgas, žinot, ir aš atsimenu, jisai man kažkada labai seniai pasako, gal dabar užmiršo, kada viena šeima, ten buvo pacientas, kurio vidui trombas buvo, ir reikėjo, nu, praktiškai išpjauti reikėjo. Ir jie sako, norim ekstrasensą pakviesti. Sako, brolis, sako, nu, jis tikrai netikė ekstrasensais visokiais, kaip ir aš, beje. Tai jau, sako, nu, bet negali atsakyti gyvėjim, teisingai, sako, kvieskite, atėjo ekstrasensas, pažiūrėjo nuotraukas. Nu, tas trombas matosi. Nu, brolis mano toks artistas, sako, aš jau taip, sako, matau trombą, tie giminės. O, sako, tu aš jį pabandysiu prastumt. Sako, brolis, neiškinčiau, sako, kolega, atleiskit, į kur, nes nėra kur prasiu. Sako, pažiūrėti, tada pabandysim jį ištirpint. Reikia pasėdėti, ten babkės pasiėmė. Nu, tai, va taip, tai, o aš šiandien klausau, reikia, sako, mes juos išsiūsim. Atleiskit man klausimas, aš taip eksprontu prisimenu tą brolį savo nelaimingą. Nu, šiaip labai laiminga, reikia, daug dėvė kiekvienam tiek. Tai, o į kur? Vat į kur mes juos išsiūsim? Į Vokietiją, į Ameriką, į Iraną, į Iraką, į Siriją, į kur? Jis šiandien jokių dokumentų neturi. Ten ką, jų laukia? Ne. Mes turim kokią nors juridinį pagrindą jį išsiųsti? Ne. O aš, pažiūrėjau, savo šeimoje pergyvenau tokį momentą, reiškia, nes ten, nu, tiek to jau, bet mes, kada grįžom į Lietuvą, reiškia, tai mano žmona priėmė pilietybę iš karto, reiškia, nes, bet nebuvo, nu, neprisiregistravo, nebuvo. Ukrainietė jūsų žmona. Jo, jinai ukrainietė, reiškia, bet mes grįžom ten 91 pačioj pradžioj, vienu žodžiu, viskas buvo tvarkoj, jinai ir tą turėjo, reiškia, pažymėjimą, va, ten pas mūsų šeimoje buvo labai rimta tragedija, reiškia, ta, po to. Nu, ir viskas tvarkoj, praėjo ten porą metų, ir mane pakvietė kolegos į Britaniją, į Londoną. Niekad nebuvo užsienį Londonas. Aš čia su žmona, apmokėjo viską. Reiškia, mes paso. Jie paėmė pasą, kokį dokumentą. Aš sakau, kame esmė. Aš sako, jūs prisiregistravo tik tai 93-ais kažkur. Tai. Aš sako, palaukit, sako, jinai gavo, jinai savo rankom. Nu, viskas ir finaliai išdavė leidimą nuolat gyvent. Ir tą vadinamą kelionės dokumentą žmogaus be pilietybės. Tai pas mūsų šeimoje buvo tragedija. Mes su tiek metų kartu pragyvenom tokiuose sąlygose, jinai verkė, sako, valdys, sako, aš bomžas. Tai yra žmogaus be pilietybės. Bet esmė kame, žmogus turintis kelionės dokumentą, jisai negali be vizos nuvažiuoti niekur. Todėl, kad ir jiems niekas neduoda. Tai ačiū Jungtinės karalystės ambasadoriui, jisai, kadangi Vilniui nedavinėjo vizų, nes konsulinių nebuvo, nes lietuviam nereikėjo, jisai skambino ambasadoriui į Varšuvą, garantavo ir parašė garantinį raštą, kad mano žmona tikrai grįš, ir mes gavome vizą ir nuskrydom. Tai, tai, bet esmė, kame, jeigu žmogus be pilietybės, jeigu aš skristų, pavyzdžiui, į Britaniją, dalis jūsų mano žmona grįžtų, sako, man čia patinka, žinot, aš čia gyvensiu. Jos nėra kur išsiųsti. Kad jinai gyveno kažkada Lietuvoje, jinai be pilietybės. Tai tie žmonės, kurie pas mus šiandien tik 4000 yra, jie yra niekas. Nu, ta prasme, juridinė prasme. Ir kada aiškina, kad jos išsiūsim, aš nelabai tikiu, tai man, aš kartais pasijilgsiu iš mūsų vyriausybės kažkokių tai planų. Nu, gal tik tai kariškiai planuoja, bet aš taip įsivaizduoju, jeigu mes matom krizę. Krizė iš principo nėra krizė. Jeigu paimt, bet visa, mūsų visas gyvenimas viena didelė krizė. Jeigu tu ten įvertini ją, kažkaip susiplanuoji ir kažką tai darai. Jeigu eina ne pagal tavo planą, kas kaip taisyklė būna, tai tu perplanuoji. Reiškia, taip mane visą gyvenimą ir vėl darai, paskui vėl perplanuoji, finale tu vis tiek kažką tai padarysi. Bet aš manyčiau, kad valstybės mūsų lietuviam reikia pasakyti, kad tie 4000 mūsų, jie čia yra. Kada jie kažkaip tai įsiteisės, ar dar čia vat, juristai geriau žino, tai yra galbūt vilties, kad dalis iš jų pabėgs į Vokietiją. Mums lietuviam yra vilties, bet iš principo, kad mes jos gražinsim į Baltarusiją, arba ten Baltarusijų nepaims, arba į Iraką, arba į Siriją, arba į Afganistaną tą patį. O į Afganistaną ar mes turime moralinę teisę bent gražinti. Beje, tas neliečia tų, kurie padėjo talkino mūsų kariam. Čia jie tabu. Mano manimu, jie savo laiku talkino ir mes jos turim ir privalom. O kas liečia šitos imigrantus, tai aš manyčiau, kad mums reikia tautai aiškiai išaiškinti. Reikia padaryti viską, ką beje vyriausybė ir daro.
Nes man tai nepatinka tie, kurie tik kritikuoja, aš kai daro, žiūrėkit, juk nelegalų srautas sustabdytas. Šiam momentui sustabdytas, ne faktas, kaip ilgai bus, tai o kaip ką geriau daryti, tai čia, žinot, labai daug patarėjų. Bet šitie, kurie yra, jie jau yra mūsų ir mes turėsim galvoti, tai pažiūrėjau, jeigu nuo manęs priklausytų, kada jau teisinis statusas jų bus, aš jas iš... Reiškia, į Belbėriškį vieną šeimą, į Bezdonis kitą šeimą, reiškia, siekčiau kad neleisti... Grupėje nebūtų, kad išsibarstytų. Nebūtų. Taip, aš siekčiau juos išsibarstyti ir maksimaliai, aišku, ir su vietiniais kalbėti, kad nebūtų izgojai. Juos reikia pabandyti, vat, pažiūrėkit, karaimai gyvena Lietuvoje. Kam karaimai maišo? Jie tokie patys lietuviai kaip ir mes, nors irgi musulmonai. Ta prasme, jie absoliučiai per tiek metų asimiliavosi ir aš turiu labai nemažai draugų, artimų draugų karaimų. Ir važiuoju pas juos ir man kažkaip visai neskauda. Reiškia, tie patys lenkai, rusai, kurie gyvena pas mus Lietuvoje, tai gyvens ir šitie. Tik tai mums reikia šiandien vietoj to, kad barstyt, kad mes to juos visus išsiūsim, pasakyt aiškiai, niekur mes jų neišsiūsim. Reiškia, reikia sudaryti... bet jau aš manyčiau kažkokį tai aišku planą, ką su jais daryti, galų galia pasakyti žmonėm, ką mes su jais darysim. O taip mums tai, kas sužinau, va, tai pataisos namus atvažiavo. Nu, žmonės turi nepatenkinti, bet iš kitos pusės to kurius reikėjo. Nu, sprendimas, mano manimu, buvo teisingas, tik tai galbūt įvykdymas, ne visai, galbūt reikėjo su vietiniais pasidauk. Kitaip sakant, kalbėti daugiau reikia. Reiškia, pirmas buvo žodis, jeigu aš neklystu, taip parašyta. Ačiū Jums už Jūsų. Išsamų ir labai įdomų žodį. Dėkui, kad apsilankėte. Čia buvo Kauno dienos studija. Iki pasimatymo kitą kartą.